Šių metų rugpjūčio 2 dieną mes turėjome nuostabią iniciatyvą Šviesos žinutės. 6 moterys susijungėme tam, kad pakeistume kitų žmonių gyvenimą. Pasidalindamos meile ir šviesa pripildytomis žinutėmis. Susitikome kavinėje Coffee Spells Vilniuje ir atidarėme visos dienos dirbtuvėlės. 900 lapelių turėjo būti pripildyti šiluma, meile ir gėriu. Kiekviena žinutė buvo labai gerai apgalvota ir įkrauta nuostabia energija. Mes nuoširdžiai galvojame, kad tai užtruks vos kelias valandas ir dar spėsim išdalinti, bet užtrukome visą dieną. Viskas atrodo labai gražu ir paprasta, tačiau kiekviena žinutė paima dalį energijos. O norint duoti, reikia turėti. Todėl, kaip išmanydamas, kėlėme savo asmeninę energiją ir šokiais, ir kava, ir netgi desertais bei įvairiais užkandžiais. Kiek daug kartų nuskambėjo o. Mes žinojome, ką mes tenai rašomės, bet kiekviena rašė savo versiją. Mes pagaudavom vieną mintį ir visos ją ištransliuodavo per save į lapelį. Todėl kiekvienas lapelis buvo ypatingas. Kartais mums reikėjo daugiau energijos, kartais daugiau drausmės, bet mes susitvarkėme tikrai puikiai. Ir aš didžiuojuosi šitom merginom, kurios buvo visą laiką šalia. 2 iš jų buvo netgi nepaminėtos, bet prisijungė vien todėl, kad palaikyti visą šią idėją. Taip kad ačiū Santai ir ačiū Kristinai už jų meilę ir šilumą, kurią jos dalinosi be visiško grįžtamojo ryšio atgal. Todėl vėliau, sulaukusios pirmųjų atsiliepimų asmeninėmis žinutėmis, skubėjome pasidalinti, kad jos matytų ne tik šypsenas, kurias matė gyvai, bet ir taip pat, ką žmonės jautė, išgyveno ir kaip jie pajautė per save tuos žodžius, kuriuos mes užrašėm. 900 žinučių buvo iššūkis, bet mes nei kart nepasigailėjome, jog tai padarėme. Mes manome, kad tai yra labai prasminga, todėl kad įkvėpus vieną žmogų, apšvietus vieną žmogų, jis savo šviesą ir meilę gali nunešti kitam, pas save į namus, ar savo draugam, ar savo kolegom. Ir visa tai tiesiog plečiasi toliau. Argi tai nenuostabu? Ypač kai mūsų galvose taip dažnai šneka tas vidinis kritikas, kuris aiškina, kad viskas yra blogai, kad nieko mes neverti ir dar visokių bjaurių dalykų. Tarp kitko, viena iš žinučių ir buvo ta, kad nebeklausyk tų minčių, kurios blogai šneka apie tave, tavo galvoje. Mes padarėme tikrai nemažą ratą mieste, gal 5 kokius ar 4 kilometrus apėjome tam, kad sutiktumėm visus žmones, kurie turėjo gauti savo žinutes. Iš tikrųjų, tai tikrai ne kiekvienas norėjo paimti tą lapelį iš mūsų rankų. Žmonės dažnai žiūrėdavo labai nepatikliai, galvoja, iš kokios čia mes organizacijos, ko mes čia iš jų norim, ar reikia čia už tai mokėti, kas čia per loteriją ir dar visokių dalykų. Ilgainiui mes supratom, kaip mes nepratę tiesiog priimti arba tiesiog gauti dėl nieko, vien todėl, kad mes esam, vien todėl, kad mes egzistuojam, vien todėl, kad mes esam šitoj planetoj ir esam gyvi. Ir žmonėm buvo keista, dalis jų pažiūrėjo labai skeptiškai, ir neėmė lapelio arba tiesiog nereaguodavo.
Kiti dėkoja už tai, kad mes tai darom, palaikė ir klausė, kodėl jūs tai darot. Jom buvo viskas įdomu, jie norėjo sužinoti daugiau, kas slypi už šių lapelių, kokie žmonės, kokia tų žmonių istorija ir kas čia aplamai vyksta. Ačiū visiems tiem, kurie sureagavo, mus pažymėjo ir suteikė tą grįžtamą ryšį, kad jiem tai buvo kartais netgi labai laiku ir vietoje. Džiaugiuosi, kad galėjau pati tai patirti ir džiaugiuosi dėl merginų, kurios į mano tiesiog galvą šovusią idėją pažiūrėjo kaip į įkvepiančią ir padarė tai su manim. Darbus baigėme pakankamai vėlai vakare ir saulė jau buvo ką tik nusileidus, tad tiesiog prisėdome ramiai pailsėti iš tų, kas mūsų dar liko iki galo ir pasimėgauti šią dieną ir prisiminti viską, ką matėm, girdėjom ir išgyvenom. Tai buvo ypatinga ir dar ilgai liks mūsų širdyse. Tikime, kad ir jūsų, kurie žiūrėjo įrašą ar gavo lapelį,